Labas, labą dieną, labą vakarą, su jumis grįžtu ir šiandieną mes randamės į mano gaming setup video ir ta prasme, taip žinau, what the fuck gaming setup pasidėjo. Grįžtu pas tave nebe taršūrinės laptopas, ne pas mane nebe taršūrinės laptopas, taigi kadangi 2016 metai bėga į pabaigą, aš dar taip ir nenufilmau 2016 metų gaming setupą ir dar visi fucking galvoja, kad mano senas setupas yra dabartinis setupas ir man tokia gėda iš vis tą video laikyti YouTube, bet aš ta prasme paliksiu. Tai net nežinau, nuo ko pradėt. Apsidarykim, va, mano gražus setupas, reikia ruoštis 2017 metam. Bet štai čia yra mano nuostabusis kompiuteris, šiaip nėra jis labai galingas, bet aš ateityje jį keisiu, tai visus parametrus matot ant ekrano jum ir visus modelius viską paliks ant ekrano, kur nors apačioj kreiai ir taip toliau. Toliau. Pas mane yra dual monitorių setupas, kitaip dviejų monitorių setupas. Šitas monitorius po kairę, kurį dabar matote, yra mano šūdiniausias kažkada turėtas monitorius. Aš jį nekenčiu, bet aš jį naudoju kaip pagalbinį, pavyzdžiui, TeamSpeak'ui, Skype'ui, montavimui. O čia yra mano nuostabusis naujasis monitorius, kurį aš tiesiog dievinu, myliu. Visos spalvos, viskas, to prasme, žaidimai awesome atrodo, tai dievinu. O čia yra mano klaviatūra, Cooler Master Octane. Octane, kažkas tokia, žodžiu, ant ekrano vėl kažkas. Be abejo, su violetinė spalva gražiausia, bet galim pasikeisti į visokias spalvas, padaryti, kad greitai va taip keisti spalvas, padaryti, kad lėčiau keisti spalvas, žodžiu, čia galim irgi nustatyti visko, ko tik norit. Bet be abejo, mano mylimiausia spalva yra šita. Violetinė mano mylimiausia spalva, aš įdėjau ir jo. Pelytė yra Der View Wrangel, kažkokia tokia kinietiška, bet žiauri patogi, žiauri gera. Laimėjau iš gerbės.com konkurso, tai dabar jai akcija, man atrodo, 15-16 eurų. Šiaip tai nekinuoja kažkur 50 eurų, man atrodo, jo. Turėjau taip pat iš Cooler Master pelytę, bet galas taip, kad kai gavau šitą, man nebereikėjo mano senos pelytės, tai aš dar netyčia ten sulaužiau. Bet nesmė, tai galim šitoj pelyti keis visas spalvas, keis dipai yra tam tikra programa, kur nustatyti ten iš milijardas spalvų ir nustatyti dipai. Mano mylimiausias spalva yra, be abejo, violetinės, mano visas setupas čia maždaug yra violetinis. Mano mikrofonas yra BM800. Žiūrėjau, geras mikrofonas, turėjau virš metų, yra auksinės spalvos, be abejo, netikra auksas. Kur tau tikra auksa, čia kažkas duos. Iš tiesų dievinu šitą mikrofoną, o stovas yra kažkoks na B10, kažkas tokio, vėlgi ant ekrano turit. Irgi stovas patogus, irgi turiu virš metų. Taigi, toliau, parodysiu dar labai vieną įdomų dalyką. Pavyzdžiui, šitos lemputės, kur visur šviečia aplink mano stalą. Tai valdomas šito pulteliu, tai galim keisti į jeigu tik tai užtaikysiu, kur yra daviklis. Ir ne, nenori su mani bendrauti. Va, štai. Galim keisti į raudoną, geltoną ir kokias tik norit spalvas, mėlyną, žalią, raudoną ir taip toliau violetinę be abejo gražiausia arba rūžavą, nežinau, kaip jūs norite ją vadinti. Šiaip labiau visas setupas atrodo violetinis, ne rūžavas. Yra visokių režimų, kad smooth ateitų pasikeisti automatiškai tos lemputės ir taip toliau, greitai, lėtai, ramiai, žodžiu, ko tik norit. Okay. Paskutinis dalykas, kuris liko setupė, tai mano ausinės. SteelSeries Siberia V2, taigi... atsiprašau monitoriuką, aš nenorėjau tavęs išgauti, atleisk man. Okay, mano ausinės yra, kaip ir minėjau, SteelSeries Siberia V2, turiu virš metų irgi. Tikrai patogios, geros ausinės, dievinu, aš jas myliu. Patogios, nu, su Razer Kraken gal nelyginsiu, vis tiek gal mano geresnės būtų. Užsikiš benai gerai, tai čia... tai toks mano buvo gaming setupas, atsiprašau, dabar taip juodą ekraną matot, bet nes aš garsinu viskant ir... Gerai, ša! Žodžiu, dabar matot juodą ekraną, labai atsiprašau, aš ant viršus garsinu visą setupą, nes garso kokybė, kai aš manau, buvo tiesiog šūdna, galim pasakyti, kaip kokiam akvariume būčiau sudėjus, taigi ačiū, kad žiūrėt, ir sutiksim po naujų metų, linksmų naujų metų, ir čiau.